Sveiki visi, čia su jumis Prefix ir taip, aš dar gyvas ir štai naujas video. Šis video labiau informacinis, nes šiame video aš noriu informuoti tai, kad Game Onas vyks šiais metais vėl rugsėjo 16-17 dienomis, tai čia už 2 savaičių, tai labai labai greitai. Ir kas dar nesat įsigiję bilietų į Game Oną, tikiuosi, kad esat įsigiję, bet jeigu dar nesat įsigiję, tai galite pasinaudoti nuolaidos kodų prefix, gausit 5% nuolaidą ir aš gausiu 5%. Žodžiu, ir jums gerai, ir man gerai, ir primenu, kad turiu aš irgi nuolaidos kodą. Turėjau susukti video gal anksčiau, bet susuku dabar, nes kaip aš nekūriu visą mėnesį video ir tai buvo dėl to, nes aš žiauri tingėjau kažkodėl kurti video. Ta prasme, man kažkoks tai idėjų trūkumas, nėra idėjos, nėra, kročia, apsitingėjau šiek tiek. Dar priežastis, dėl ko video nėra, dėl to, kad aš tiesą sakant nesimėgauju ne video kūrimu, bet nesimėgauju gameplay kūrimu, ta prasme. Man kažkaip gameplay kurti jau pasidarė ne taip įdomu kaip prieš metus ar du. Dėl to ir mato tokis pauzes video, tarp video tiesiog yra, kad mėnesį kuriu, mėnesį nekuriu. Užeina hype'as, wow, vėl noriu kurti ir po to vėl... Fuck, gal nenoriu, žodžiu, kažkas tokio. Bet jo, dėl to ir nelabai ir išeina kurt. Turbūt gal gameplay video nėra man. Galbūt aš dar neatradau video tipo, kurį norėčiau filmuot. Nesakau, kad man nėra įdomu kur gameplay'us, tiesiog aš kažkaip įsisėmiau. Arba tiesiog ne tuos žaidimus filmuoju. Nes aš žaidžiu Minecraft jau gana seniai. Ir Minecraft'as jau turbūt man jau... biškį pabodo, bet aš dar turiu naują pasaulio epizodus. Nežinau, ar juos tęsiu. Šiaip norėčiau visai juos pratęs, bet dar nežinau to tipo, kaip juos filmuot, kad būtų man pačiam įdomu žaisti ir jum įdomiau dar žiūrėt. Taigi noriu biškį pakeisti savo kanalo turinį į biškį kitokius video. Labiau gal informacinius video, galbūt tutorialus kokios nors daryt, galbūt daugiau apžvalgų kokių nors produktų ar dar ko nors. Tiesiog noriu kurti video, kurie labiau man patinka. Nesakau, kad iš viso gameplay'ų nebus. Galbūt paliksiu, galbūt visus gameplay'us į streamus perkelsiu iš viso. Nežinau, kaip keisiu iš savo kanalą, bet jam tikrai reikia pokyčių, nes pastaruoju metu, kaip matot, nėra reguliarus video, kas kanalą žudo. Tikrai nėra sveika daryti tiesiog įkelt video, po to mėnesį nekelt, po to vėl random įkelt video ar panašiai, ta prasme, žmonės nežino, kada tikėtis video ar panašiai, nes aš tokių informacijų video irgi nelabai darau. Tai jo, biškį keisiu kanalų turinį, tai biškį gali pasikeisti video, galbūt iš viso išbandysiu ką nors naujo, bus kažkai kitokį video, taip pat dar laukia apžvalgos kelių produktų, kuris biškį vėluoju padaryti, bet jo, jos bus dabar, po šito video turbūt bus kokio nors produkto apžvalga ar panašiai, tiek informacijos, kad aš niekur nedinga, kad aš dar gyvas, kad mano kanalas dar visiškai nenumirė, nu beveik jau numiris, bet dar visiškai nenumirė, nu tai, va tiek ir informacijos turiu, aš iš operatorius prefix, nu tai va tiek ir galima pasakyti. Taigi ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit like mygtuką, paspauskit subscribe, gali dar tą varpelį paspaus, nes karočiai YouTube'as biškis sugedęs ir neduoda notification'ų subscriberiam. Tai būtų žiauriai šaunu, jei paspaustumėte ant varpelį ir pažymėtumėt varnelį ir paspaustumėt ok, kad gautumėt notifications į telefoną, kai aš tik įkeliu video. Tai va, su šio video nežinau, ką noriu pasakyti, tiesiog, kad aš dar gyvas ir kad video dar tikrai bus. Bus vlogas iš Game Ono, bus... nežinau net ar vienas ar du video iš Game Ono, nes Game Onas vyks 2 dienas ir per šį Game Oną bandysiu prifilmuoti kuo daugiau medžiagos jums, gal bus koks nors vlogas, gal bus tiesiog šiaip editas, bandysiu kažką. Dėkui, kas dar likot su manim, dėkui už 10 tūkstančių su viršum prenumeratorių, dėkui, kas ateina į streamus, kurios aš kartais pakuriu spontaniškai. Taigi dėkui, kad žiūrėjot ir iki kitų video. See ya. Puh.